Labas, aš Vidūnas, spaudžiu tau kairę ranką. Ir tau, ir tau, ir tau spaudžiu. O, kiek jūsų daug. Net ranką nuspaudėt. Bet kodėl kairę, o ne dešinę? O pas jūs turbūt atvirkščiai, kairę, o ne dešinę? Na, bet aš visada sveikinuosi kairę ranką. Kaip manote, kodėl? Negirdžiu jūsų. Taip, nes aš esu skautas, o skautai sveikinasi kairę ranką. Tai atkeliavo iš senų laikų, kai dar buvo riteriai. Jie laikydavo kairėje rankoje skydą, gal ir tokį, o dešinėje ginklą. Tam, kad tu pasisveikintum su kairę ranka, turėtum padėti skydą ir likti atvirą širdimi. Dėl to ir skautai sveikinasi kairę ranką, taip parodydami pasitikėjimą žmonėmis ir savo atvirumą. Bet aš turiu jums dar vieną skautišką istoriją. Daugiau nei prieš 75 metus, turbūt net jūsų seneliai dar nebuvo gimę. Per antrąjį pasaulinį karą vienoje iš Japonijos salų kovojo amerikiečių ir japonų kariai. Japonas rado sužeistą amerikietį, kuris buvo beveik netekęs sąmonės. Paskutinę akimirką prieš netenkant sąmonės, amerikiečių karys matė, kaip japonas su durklu jau yra nusitaikęs jam kirsti paskutinį smūgį. Jis suprato, kad jau atėjo jo paskutinioji. Susitaikė su likimu ir, prarasdama sąmonę, galbūt net ir nesuvokdamas, pasaliutavo. O kas nutiko pasaliutavus? Sužinosit pamokos pabaigoje. Tai kasgi tas skautiškas saliutas? Tai toks ženklas, simbolis, kuris reiškia Dievui, tėviniai ir artimui. Kaip ir matote šioje nuotraukoje, saliutuoja du broliai vienas kitam. Taip pat šie du pirštai primena, kad vyresnieji globoja jaunesniuosius. Skautas saliutuoja, kai turi atiduoti pagarbą, pavyzdžiui, keliant vėliavą, giedant himną, beje. Man saliutuojant ir giedant himną, labai dažnai net šurpuliukai ten per nugarą perbėga. Turbūt išgirdu žodį skautai kyla įvairiausi vaizdiniai, kad tai žmonės, suaugę ir vaikai, kurie daug būna gamtoje, eina į žygius, moka užkurti laužą su vienu degtuku, stovyklauja, miega palapinėse, verda valgyti ant laužo, na, nepasiklysta miške net ir naktį. Kartais iškepa sausainių. Bet ar gali patikėti, kad aš kepiau pyragą Anglijos karalienei, kai jis svečiavosi Lietuvoje? Na ir viskas, ką tik pasakiau, yra visiška tiesa. Bet svarbiausia, kad skautai daro ne tik tai. Skautai turi ir tam tikras pareigas. Taigi, skautas stengiasi tarnauti Dievui, tėviniai ir padėti artimui. Turbūt kyla klausimas, kaip? Pareiga Dievui. Pareiga nuolat siekti geriau. Neužsimiegoti vienoje vietoje, nuolat klausti savęs, koks buvo mano elgesys. Ar jis teisingas? Ką galėčiau padaryti geriau? Ir ko išmokau? Sakome, kad Dievas yra tobulumas. Tai yra pareiga Dievui, kuo labiau savyje siekti tobulumą. Na ir galiausiai, Dievas yra meilė. Tai tarnauti Dievui yra stengtis mylėti. Pareigą tėviniai gali vykdyti pačiais įvairiausiais būdais. Gali mokytis lietuvių kalbos, mokytis lietuvių liaudies dainų, kad ateities kartos jų nepamirštų, domėtis mūsų šalies istoriją, švęsti valstybinės šventes, turėti namie vėliavą ir svarbiausia, nepamiršti jos iškelti. Gatvėje pakelti šiukšlę, rūšiuoti atliekas, sodinti medžius, rūpintis, kad Lietuva būtų dar gražesnė. Ir dar daug idėjų, kurias tu tikrai gali pats sugalvoti. Mano asmeninė patirtis ir turbūt man tokia įsimintiniausia, tai yra, kai mes su skautais valėme Vilnelės upę. Vilniuje teka tokia Vilnelės upė, kur per žiemą prilūžta prikrenta daug medžių. Na, ir su skautais keliavome per tą Vilnelės upę, pjaustėme medžius, traukėme jas iš upės, taip ją švarindami. Pareiga artimui. Labai svarbu žinoti, kad skautui artimas yra kiekvienas žmogus. Ir jis visuomet išties
pagalbos ranką. Ar tai būtų vaikas, kuris pametė žaislą, ar tai būtų močiutė, kuriai pavyzdžiui reikia padėti pereiti per perėją. Ar tai būtų tėvai, kuriems reikia pagalbos. Turbūt taip yra, kad ne visiems norisi padėti. Arba klasėje mėgsti ne visus vaikus, o gal net ir mokytojus. Turbūt kartais ir specialiai pamoką patrukdai. Žinau, kad tai būna. O jei pabandytume kitaip. Pakviesti kartu žaisti tą, kurio niekas nepriima. Arba paklausti to nemėgstamo mokytojo, gal galėčiau tau padėti prieš, per ar po pamokos. Turiu nuojautą, kad pabandžius norėsis pakartoti. Gal pernai buvo į Nerijaus ekonomikos pamokoje, jis sakė, kad gerumas sugrįžta su kaupu. Aš tam pritariu. Na ir liko dar du pirštai. Pareiga globoti jaunesnį. Kai pats esi dar vaikas, gali būti rimtas iššūkis. Na, bet galbūt turi jaunesnį brolį arba sesę ir padedi tėveliams jais pasirūpinti. Taip pat gali rūpintis savo jaunesniais draugais mokykloje ar kieme. Kartais jiems reikia tikros pagalbos, gal net paguodos. Tačiau daug dažniau vyresnio draugo, kuriuo gali pasitikėti, kuris gali tave išklausyti. Na, ar dar nepavargai? Jau matau, kad kažkas pro langą žiopso. Siūlau pažaisti žaidimą Kimo. Dėmesio. Tau reikės pieštuko ir popieriaus lapo. Tinka ir sąsiuvinis, užrašinė. Aha, girdžiu klausimą, ar tinka flomasteriai ir pieštukai ir rašikliai ir visokie kitokie. Viskas tinka, kas rašo. Na, ir kol susirasi daiktus, aš tau papasakosiu, koksgi šitas žaidimas yra. Kimo žaidimas yra kilęs Indijoje. Kimas yra sutrumpinimas Kimbalo O'Hara vardo. O'Hara buvo slaptasis agentas, anglų, kuris gyveno Indijoje. Na ir pastabumui lavinti, agentai mėgdavo daryti įvairiausius pratimus, kurios skautai vėliau pamėgo ir pavadino Kimo žaidimus. Dažniausiai yra žaidžiamas matymo Kimas, kada reikia atsiminti tam tikrus daiktus, jų išdėstymo tvarką, spalvą, bet yra ir kitokių Kimo žaidimų, pavyzdžiui, lietimo Kimas. Kada tu užsimerkęs lieti daiktą ir turi pasakyti, koks čia daiktas ir iš kokios medžiagos pagamintas, klausos Kimas, kada tu pagal garsą turi pasakyti, kas tai yra, uoslės Kimas, kada pagal uoslę turi pasakyti, koks čia, kas čia taip kvepia, skonio Kimas, kada paragavęs gali pasakyti, koks tai maistas, ar kas čia tokia. Na, ir pats sunkiausias žaidimo būdas yra žmogaus aprangos ir išvaizdos atsiminimas. Kokios spalvos mano kaklaraištis? Ar aš su barzda? Ar su ūsais? O kokios spalvos mano marškiniai? Taigi, kaklaraištis violetinis, aš ir su barzda, ir su ūsais. Na, o marškiniai žalios spalvos. Ar buvai pastabus ir galėjai atsakyti visus šios klausimus? Gal atsiminiai? Na, o dabar ir išbandykime pastabumo lavinimo Kimą. Tu matysi 14 skirtingų daiktų. Į juos galėsi žiūrėti pusę minutės, lygiai 30 sekundžių, o po to turėsi lygiai vieną minutę užrašyti kuo daugiau daiktų, kuriuos atsimeni. Taigi, ar galim pradėti žaidimą? Vienas, du, trys. Pradedam. Dabar turi lygiai vieną minutę užrašyti kuo daugiau daiktų, kuriuos atsimeni. Pirmyn. Thank you.
Na, o dabar pasižiūrėkim, kaipgi jums pavyko. Išvardinsiu visus daiktus, kurie buvo paslėpti po skara. 14 daiktų. Replės, puodelis, balionas, mandarinas, šaukštas, arba šakutė, pieštukas, čia slepiasi pirštinė, laikrodis, Lietuvos trispalvės juostelė, 1 kg svarelis, vėduoklė, gitara arba ukulėlė. Čia dar turime knygą. Na ir po vėduoklė ir knyga yra žemėlapis. Štai ir visi 14 daiktų, kuriuos turėjote surašyti. Na, gera jūsų atmintis. O jeigu buvo sunku, nenusimink, tiesiog reikia daugiau praktikos. Žinai, skautų būna net kimo čempionatai ir varžomės tarpusavį, kuris geriau gali atsiminti šios daiktus. Ir turbūt supratai jau, kad kimo žaidimas skirtas tam, kad stebėtum ir pastebėtum aplinką. Tai yra labai svarbu, nes stebėjimas yra vienas geriausių būdų sužinoti, kuo galėtum būti naudingas. Skautai turi dar vieną didžiulę kasdienę pareigą. Ją vadiname geruoju darbeliu. Nuo pačio mažiausio skauto iki pačio vyriausio, kiekvienas turi padaryti po gerąjį darbelį kiekvieną dieną. Tą gali daryti ir tu. Na, o geriausias būdas tą padaryti yra pačiam rasti, kur tu gali būti naudingas, padarydamas gerąjį darbelį. Gal paaiškinti draugui matematikos uždavinį, pasiūlyti mokytojui nuvalyti lentą, namuose iškrausyti indaplovę, kai to niekas neprašo, išnešti šiukšles, o gal ir pasodinti medį, pasirūpinti beglobiais gyvūnais, na, galėčiau vardinti ir vardinti, bet tikiu, kad tu idėjų turi daugiau už mane. Beje, gerasis darbelis kalba pats už save, apie jį nebūtina girtis. Skautai sako, kad turime palikti pasaulį gražesnį nei radame. Aš tikiu, kad tu gali daryti tuos geruosius darbus. Ir kuo daugiau padarysi, tuo pasaulis bus gražesnis. Tu gali būti naudingu. Ir tu turi būti naudingu savo tėviniai, artimui, kiekvienam. Tai linkiu jums ir kitų gerų pamokų. Vos nepamiršau. Teisingai. Gerai, kad priminėt. Taigi, nepapasakau istorijos pabaigos. Na, ar atsimenat, kur sustojau? Taigi, amerikiečių karys suprato, kad jau atėjo jo paskutinioji. Susitaikė su likimu, na, ir prarasdama sąmonę, galbūt to ir net nesuvokdamas, pasaliutavo. Japonas sutriko. Jis irgi buvo skautas. Ir atpažino šitą ženklą. Japonas parašė trumpą raštelį, kurį dėjo jam į kišenę. Vėliau rastas ir išgelbėtas amerikiečių karys rado tą raštelį savo kišenėje ir suprato, kodėl liko gyvas. Jis japonų kario buvo sutvarstytas, na ir kaip gražus palinkėjimas, skautiškas palinkėjimas buvo jam įdėtas raštelis. Taigi, kviečiu jūs nepamiršti ir visada prisiminti skautišką saliutą, kurį galite naudoti kasdienoje, tarnaudami Dievui, tėviniai, padėdami artimui, na ir niekada nepamirždami dar ir dviejų paskutinių pirštų, kurie simbolizuoja, kad vyresnieji skautai turi globoti jaunesniuosius skautus. Na ir nebūtinai skautai. Ir tu, būdamas vyresnis, o gal net ir nevyresnis, visada gali globoti jaunesnį savo draugą, kiemo draugą, klasės draugą. Tad ir linkiu tau labai gražiai toliau keliauti šioje gerųjų darbelių kelionėje, būnant naudingu Lietuvos piliečiu. Gražios dienos. Na ir dabar jau tikrai gerų kitų pamokų. Sakau iki.